Gurmaniška kasdienybė pagal Jūratę Skrudupaitę. Aš reto sudėtingumo žmogus. Visiems yra įdomu ir faina turėti gerbėjų. Bei iš meilės prancūziškam gyvenimo būdui gimęs verslas. Aš tai tobula, nieko slėpti nenoriu. Ir sportinių šokių čempionai vėželiai. Pirma karjera, o po to vaikai. Labai ilgai neplanavom vaikų. Puikiai įsivaizdavo savo gyvenimą ir dviese. Įsivaizdavo. Sveiki, Jūratė Skrudupaitė yra žmogus, kurio visiškai neveikia mados ir tendencijos. Per savo gyvenimą jis sugebėjo susikurti išties išskirtinį gyvenimo būdą, o iš jos aistrų gimė verslas, kuris sėkmingai veikia jau 20 metų. Vilniaus senamiestyje jau bene 20 metų veikia išties magiška vieta. Tačiau ją atradę, atklydėliai visų pirma, ko gero, susižavė pačia šeimininke. Jūratė Skrudupaitė iš tiesų atrodo kaip nužengusi iš kito laikmečio ir atvykusi, na, gal kažkur iš Paryžiaus. Ir iš tiesų, tai ne akimirkos žavesys. Apsupta estetikos, Jūratė gyvena beveik visą savo gyvenimą, kasdien avė aukštakulnius ir prisipažįsta net neturinti sportinių batelių. Nes mane priimti, kaip yra sudėtinga, nes aš reto sudėtingumo žmogus. Kodėl? Kodėl? Aš lietai mėgstu gyventi. Aš lietai mėgstu plaukti. Ir dėl nieko nevesiversit per galvą. Nesu lengvas žmogus iš ties. Ir aš kartais šokiruoju su savo požiūriu į gyvenimą, su savo beprotiškais drabužiais. Ir, nu, tai. Tas dėmesys, kuris atitenka gatvėje, atitenka žmonėms, kurie eina šalia manęs, ne visi tą pagydauja. Labiausiai prancūziškos kultūros puoselėtoje sužavėjo prancūzų lengvumas. Prancūzės mane išmokė, kaip apsirengti, kokius suknelių siluetus pasirinkti, kaip atrodyti ne ekstravagantiškai, bet ir nepasislėpti minioje, sako pašnekovė. Tikrai prancūzės atrodo visiškai kitaip. Ir man patinka jų snobizmas. Jos labai kaprizingos, jos labai noringos, jos gali supykti dėl to, kaip mylimasis, kokiu žvilgsniu žvilgterėjo akimirką. Nes žvilgsnis buvo atsainus, nestaptelėjo ilgiau ties jos, nežinau, gražiais plaukais ar gražiomis lūpomis. Tai yra žavinga. Ar galėčiau, su to, būdamas vyras, su tokia prancūzė gyventi niekada tikrai? Tai yra labai sunku. Bet tai yra žavinga. Ir jie kažkaip jas myli ir gyvena. Čia kaip sakėt, lietuvė gaudama komplimentą, tai atsakytų, baig, nu kur jau aš čia gražiai atrodžiu. O prancūzė? Prancūzė vis tada atsako, taip, aš žinau. Ir tai yra savaime suprantama. Ir kai mano klientas ateina ir sako, kad, žinai, norėčiau kažką paslėpti, nes mes parduodame madą, aš visą laiką sakau, aš tai tobula, nieko slėpti nenoriu. Jūratė nustebintų ne vieną lietuvių pastebėjimu, kad prancūzai nekels vestuvių prašmatnioje pilyje, jei ta pilis jiems nepriklauso. O jei pora gyvena mažame bute, tai jį ir kvies svečius, arba daugiausiai į restoraną, kuriame ir taip kasdien geria kavą. Ir iš tiesų, kam demonstruoti prabangą, kurios nėra tavo kasdienybėje, retoriškai klausė Jūratė. Yra visko. Ir yra kairysis krantas, ir tai yra buržua, ir tikrai yra tam tikros taisyklės, kurių tikrai negali sulaužyti. O tas buržua, kokį nors vieną pavyzdėlį, kas jūs šokiravo su taisyklėmis ir gyvenimo būdu? Na, pavyzdžiui, jeigu trunka vakarienė 6 valandas, tu 6 valandas sėdi prie stalo. Tu negali atsikelti ir pasakyti, atsiprašau, norėčiau pasibūduruoti nosį jūsų švaros kambarėlį. To nedarai. Tu sėdi 6 valandas. Jeigu tu nevalgai svogūnus ribos, tu valgai ją, nes jinai yra patiekta. Tu laikaisi tų taisyklių. Ir jeigu visi kalba apie kačiuką, kaip gražiai kačiukas sėdi langę, tai tu irgi kalbi, kaip kačiukas gražiai sėdi langę. Nors žmonės gali būti beprotiškai intelektualus. Tu turi pagauti to vakaro nuotaiką. Ir tavo vakaro atmosfera. Žodžiu, asmeninių kaprizų truputėlį šalį. Tiesiog tavęs niekada nepakvies kitą kartą į svečius. Ir jeigu
yra patiekti prieš desertą arba kaip desertas sūriai, ir tu nemoki su kokiu peiliuku ir kokiu kampu atpjauti tos rūšies sūrį, tavęs irgi antrą kartą nepakvies. Bet tai yra žavinga. Šiandien sunku patikėti, kad kadaise Jūratė buvo drovi mergaitė, kurios gyvenimą taip pakeitė viena kelionė į Paryžių. Buvot kažkada drovi mergaitė, bet dabar manau, kad tikrai išsiskiriat minioj. Žinot, kai aš pasižiūriu į tos drovios mergaitės nuotraukas, aš pagalvoju, kokia aš graži tuomet buvau. Bet aš buvau tokia nedrasi, nes jaučiausi tokia, nu, negraži moteris, nes Lietuvoje visos gražios. Prie dėmesio. Žinot, aš galvoju, kame tas žmonių, kodėl žmonės atkreipia dėmesį. Tai yra ta, nu, tikriausia ta, nežinau, ne grožis, ne išskirtinumas, bet ta charizma, kuri, nu, kartais gyvenime apdovanoja žmonės ir jinai yra susijusi su šiltumu, kuris yra iš manęs trykštantis. Aš labai nearogantiškas žmogus. Jūratė ištekėjo brandžiame amžiuje, vaikų nesusilaukė, tačiau patikina, kad ši gyvenimo detalė nieko bendra neturi su egoizmu. Kiek pažįstu prancūzių, arba kiek esu apie jas skaičiusi, tai jų drabužinėje visada rasite vyriškus marškinius. Ne dėl to, kad jos nusipirko vyriškus marškinius, jos tiesiog juos nukniukė iš savo buvusio mylimojo. Ir būna labai jokinga, kai tu matai 4 vyriškus marškinius, sako, čia mano buvusių mylimųjų. Ir jos labai žavingai su jais atrodo. Visą laiką atrodo, kad jos tarsi paprastai skiriasi ir labai lengvai su tais mylimaisiais. Jos skiriasi lygiai taip pat sudėtingai, kaip ir visos pasaulio moteris. Bet gal jos neverkšlena. Ir jos sako, taigi nežinai, gal už kampo pasisukus, tu rasi kažką nuo tokio, kuris tavęs laukia. Kai aš buvau labai jauna, aš visada labai ryškiai dažydavosi lūpas raudonai. Ir manęs klausė, Jūrate, tu eini pirkti kruasanų. Ir aš iš prancūzijos jau buvau išmokusi. Bet gal už kampo manęs laukia bučinys. Ir tą aš išmokau iš prancūzijos. Ir tos raudonos lūpos va tiesiog tapo tokiu, nu, kaip skiriamoji ženklų mano gyvenime. Bet jūs tikrai neturit sportinių batelių ir visada su aukštakulniais. Taip. Žinot, vieną dieną aš sėdėjau Gedimino prospekte ir skaičiau, kiek moterų praeina su bateliais ir jų nebuvo visiškai. Visos moterys dėvi sportinius batelius. Tai aš esu ta moteris, kuri nemėgsta dėvėti uniformų. Jūratė nesuprantamas moterų kariavimas su vyrais. Štai ji niekada negamina, nes vyras tiesiog jos neįleidžia į virtuvę. Tai išsilavinusios plataus akiračio apsiskaičiusios moteris žavi ne tik aplinkinius, bet ir jaunesnių vyrų širdis. Dabar labai jaunas vaikinas ir brandi moteris, tai irgi tampa normalu. Ir tai yra labai žavinga, nes tu visada žinai, kad ta moteris yra labai išprususi, išsilavinusi ir labai apsiskaičiusi. Jokio žavingo vaikino, jokio jauno vaikino tu negali turėti kaip papuošalo, jeigu tu nesi išsilavinusi moteris. Ir tai yra labai žavu, ir tai yra iš tikrųjų tie, tai yra labai būdinga Prancūzijai. Tai net yra prezidento pavyzdys, ar ne, ką rodo? Viena nuostabiausių istorijų, taip. Ir iš tikrųjų, kaip prancūzai sako, tai galėjo atsitikti tik Prancūzijoje. Būtent. Taip, ir jinai yra sukrečianti išsilavinimo, tikrai pone, ir labai gražus tas jos posakis, kai, o kaip jūs geriate arbatą? Tai jūs su savo jaunyste, aš su savo branda, aš su savo raukšlėmis. Ir vis dėlto, kai kalba pasisuka apie meilės reikalus, Jūratė patikina, kad lietuviai vyrai jai patinka labiausiai. Nesutikau nei vieno lietuvio vyro, kuriam nebūtų įdomi išsilavinus ir išprususi moteris, kuriam jam būtų įdomi tik labai labai graži moteris. Mano akiratėje toks vyras nepasitaikė. O sakėt, kad jums lietuviai vyrai patinka labiausiai? Žinoma. Ir dabar, žinot, parskrisdama iš Italijos, nu ten tikrai, aš buvau pasaulinėje parodoje, kur susirenka patys gražiausiai italai. Jie be galo puošnus visi. Tai nežinau, kaip povai, kaip pudeliai, nu, tikrai labai išraiškingi. Ir tu ten tokia jautiesi, kaip be pasipuošta, nu va tokia. Antram plane prie tų vyrų. Taip. Ir per tas 10 dienų Italijoje mano širdis taip atsigavo, kai aš išlipau iš lėktuvo ir pamačiau tuos savo lietuvių vyrus. Nu, tas tvirtumas.
Viskas yra aišku. Žinote, tu žinai, kad jeigu tau sako, tu blogai pasielgi, tai tu ir žinai, kad tu blogai pasielgi. Jeigu tau sako, tu nuostabiai graži moteris, tu ir žinai, kad esi. Tau nepataikauja. Tau gražbylystė čia, ar ne? Nėra gražbylysčių. Ir tu žinai, kad jie nemeluoja. Man tai yra labai svarbu ir tai yra išties. Nors aš kartais sakau vyrams, klientams, sakau, jūs tiesiog pasakykite 10 komplimentų savo žmonai per dieną. Sako, neįmanoma. Tai pameluokit. O gerbėjų turit? Mano šuniukas labai atskira tuos vyrus, kurie ateina į parduotuvėlę paflirtuoti. Kadangi, kai dirbu, aš dirbu ir šuniukas, ir jinai flirtuotojus aploja. Šuniukas yra ramus ir inteligentiškas, bet jeigu ateina flirtuotojai, jinai aploja. Visiems yra įdomu ir faina turėti gerbėjų. Kai buvau labai jaunutė, perskaičiau tikriausiai Diuma romane. Kiekviena graži moteris turi savo šešėlį, tai įsimylėjėlis. Kaip man tai patiko. Tai norisi visada tą turėti. Nu, kažkokį gerbėjį įsimylėjėlį, kažką. Žinoma, kad aš nuo to kaifuoju. Žinoma, kad man patinka komplimentai, man patinka įvertinimas. Man patinka ir manieringi vyrai, žinoma. Čia yra Gloria Balenci. Dievina mano prancūzų dizainerė, kurią mes atradome su sese. Atsivežėme ir tai buvo rankinė, kuri atkeliavo skirta klientams, bet aš ją įsigijau. Tai yra rankinė su paslaptimi, jos skiriamasis ženklas yra lūpos. Čia tos lūpos yra parodytos tik taip. O šiaip ji vadina moteris, kiekviena moteris gali būti mūza. Dažniausiai tai būna ant pačios rankinės išsivinėtos lūpos. Čia yra telefonui arba paslaptims susidėti. Tai mano dievinamo rankinė, nes čia telpa mano pietus ir pavakariai. Nes aš pietauju ir pavakario arbatą geriu darbe. Tai yra tiesiog rankinės žaislas ir jinai labai tinka, kai einu į teatrą. Jame telpa tik tai raktai ir lūpų dažai. Tai yra labai graži rankinė. Aš ją parsivežiau iš Kretos. Neveltui jau daugelį metų Jūratė prancūziškos dvasios tokių mielų daiktų pavidalų atveža į Vilnių. Prancūzų kultūra jis susižavėjo dar jaunystėje, kai gyveno Klaipėdoje. Ir tai jai leido sukurti sėkmingą verslą – šį kvapų ir gurmaniškų dovanų saloną. Jeigu sako, kad mano krautuvėlė yra va tokia pilna teatro, tai mano gyvenimas irgi yra teatrališkas. Aš šiaip teatrą labai labai mėgstu. Ritualai yra labai paprasti. Kuo lėtesnis gyvenimo tempas, kiekvienos dienos tempas turi būti lėtas. Šiais laikais, taip, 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 iš tikrųjų tai priklauso nuo mūsų, norime mes to ar nenorime, todėl turime mažus verslus arba didelius, nes nuo to, kiek mes norime judėti, kiek mes norime įdėti savo energijos, intelektų ir daugybės dalykų, tai yra arbata, kur yra kiekvieną rytą geriama su pusryčiai vyksta lo. Aš atsinešu visada padėklą į lovą ir aš pusryčiauju lovoje ir geriu arbatą labai ilgai, tai valanda pusantros valandos, tada yra skaitoma knyga arba tiesiog svajojama ir tada lėtas atėjimas į darbą. Dienos ritmas darbe mano yra tikrai lėtas ir ramus, išskyrus kalėdinį periodą. Mano rankinėje visada yra knyga, aš skaitau visur visada. Niekam nereikalingų daiktų krautuvėlė. Taip kartais pavadinamas Jūratės sukurtas verslas, bet ji dėl to visai neišgyvena. O šiandien džiaugiasi, kad prie jos prisijungė ir sesuo, žinoma televizijos žurnalistė Neringa Skrudupaitė. Kaip tas pomėgis, tas domėjimasis prancūzų kultūra tapo verslu? Žinot, tai buvo iš tikrųjų iš labai paprasto dalyko iš meilės žmonėms. Aš dirbau lygiai tokį pat darbą, aš dirbau nuostabiam reto grožio, su nuostabia komanda interjero salone ir aš turėdavau daug idėjų. Bet aš nebuvau vadovė, aš tiesiog buvau pardavėja. Ir aš norėdavau dovanas pakuoti ypatingai gražiai. Aš norėdavau sukurti tam tikrą klientų aptarnavimą. Žinot, kaip būna, jeigu pastebėjote, labai prabangiose viešbučiuose yra vaikinai. Jie gali dirbti bare, jie gali būti durininkais, bet jie turi tą nuo širdų, iš gilybės einantį paslaugumą. Ir kartu tame yra labai daug ir išdidumo, ir paslaugumo. Ir man labai norėjusi sukurti tokią vietą. Aš vis dėlto turėjau paklausyti tom taisyklėm, kurios buvo tame darbe. Ir tada man kilo idėja, o gal aš galiu turėti savo verslą. Tai buvo labai, labai, labai bijau, beprotiškai bijojau. Bet vis tiek darėt. Bet aš galėjau realizuoti, taip, pakuoti taip, kaip aš noriu dovanas, leisti savo aptarnauti. Aš tikrai dabar galiu savo leisti ir pasakyti, panelė, jūs nesikvėpinkite tais kvepalais.
kuriuos jūs taip mylite. Jūs tiesiog esate daugiau negu tie kvepalai. Jūs esate prašmatnesnė už tuos kvepalus. Ir jokių būdų nesiūlyti savo kvepalų. Bet leidžiu savo pasakyti, jeigu aš būčiau likusi pardavė, aš nedrįščiau tą pasakyti. Dabar aš su branda galiu galiausia tą pasakyti jaunai merginai, aš tiesiog galiu tą leisti. Na, aš tiesiog realizavau labai save. Man tenka tikrai daug ko atsisakyti. Pavyzdžiui? Kelionių. Aš negaliu tiek daug keliauti, nes aš tiesiog esu dirbanti. Ir aš tikriausiai esu ta karalienė, kuri savo sostą niekaip nenori užleisti kažkam kitam. Tai aš dirbu vietoj kelionių. Arba kartais, kaip praėjusią savaitę kabo raštelis. Mėly klientai, grįšime po 10 dienų ir mes jums ką nors nuostabus parvešime iš Italijos. Ir čia jau susilaukiam klienčių taip. Pastabų, kuris buvote. Kuris buvote, taip. Tai va, tiesiog leidai. Žinote, dabar grįžau iš Italijos ir Venecijoje, klaidžiant ant vienos parduotuvės užrašyta. Kartais dirbame. Aš galvoju, tai šito triuko aš dar nepanaudoju. Kvepalai, namų kvapai, žvakės, mada ir aksesuarai. Sakytumėj, šiais laikais tai labai rizikingas verslas, kai tenka konkuruoti su daugybe tuo prekiaujančių nuomonės formuotojų. Dirba savo svajonių darbą, ar ne? Esat pardavėja? Žinoma, aš dirbu savo svajonių darbą, aš esu pardavėja ir man gerai sekasi. Aš nebebijau susidurti su sunkumais, su kuriais susiduria bet koks verslas ir ypatingai mažas verslas. Visada yra iššūkiai. Ir aš nebebijau, man tai nebekelia streso. Krizės, kurios ateina, praeina. Aš ramiau į tai reaguoju. O senti nebijot? Senti. Aš norėčiau būti 35 visą likusį gyvenimą. Ir galvoju, jeigu man teks gyventi iki 85, aš norėčiau būti savo metų, va taip atrodyti, kaip atrodau dabar. Nes po 10 metų aš galvosiu, Dieve, kokia deivė tada sėdėjo prieš jūs. Nes aš atrodysiu kitaip. Ir aš nebijau senti. Man labai lengva išklausyti kitą moterį ir kitą vyrą, kuriam yra sunkus gyvenimo periodas, aš labai nemėgstu patarti. Bet žinot, to išklausimo žmonėms labai dažnai ir užtenka. Tai yra tokios smulkmenos. Nu, žinote, aš kai studijavau, viena dėstytoja sakė, Jūrate, apie tave parašytos eilės. Aš nestatau namų, aš nevedu tautos, aš sėdžiu po medžiu akacijos baltos. Tai vat, žinote, tie dalykai, aš nebevesiu tautos tikrai, bet aš galiu prisidėti prie tos tautos, nu, gerosios pusės sukurti kažką. Aš moku mokesčius, aš pilnai save išlaikau, aš išlaikau savo komandą. Prancūzės stiliaus pajautimą gauna su motinos pienu, o mums reikia to mokytis, sako Jūratė. Patikėkite, būdama jaunutė ir aš dariau visas įmanomas stiliaus klaidas. Kvailai save sendinau, būtumėt tuomet mane matę. Ar jūsų niekada nieks nėra pakritikavęs dėl to, kad taip iš šono atrodo, kad jūsų gyvenime labai daug formos, grožio, o ne turinio? Nu, žinot, jeigu labai daug į dekorą, į grožį investuoji, nu vis tiek? Neteko man iš tikrųjų, nes aš labai bohemiška moteris, aš esu gyvenusi labai daugelyje Vilniaus rajonų, skirtingų rajonų, vienas iš mėgstamiausių mano Stepono gatvė yra prie stoties, su labai labai skirtinga publika. Aš manau, kad žmonės, kurie tas grožis, kurį susikūri darbe, ar ne, ir kurį susikūri namie, tu jį sukaupi labai, labai taupydamas per daugybę metų. Jeigu tu perki šviestuvą, tu labai labai taupai tam. Ir tu per daug jo nesureikšmini. Aš, kai ateina klientai su vaikais, jie sako, kad tik kas nors nesuduštų. Nesakiau, svarbiausia, kad nesusižeistų vaikas. Nes tai yra tik daiktai. Kai man reikės išeiti, aš išeisiu viena. Ne su Chanel drabužiais ir ne su... Tu išeisi vienas. Tai, žinokit, aš tos kritikos... Aš manau, kad yra žmonių, kurie tiesiog... Aš labai manieringa, bet tai yra įgimtos manieros. Tikrai žmonių, kurie to nemėgsta ir tikrai negarbina. Bet aš esu smarki moteris ir man niekas niekada nedrįso to pasakyti. Aš esu smarki. Nebent už akių ten kažkur patiliukais. Žinote, visą laiką labai smagu, kai tave kažkas už akių vadinasi, tu kažką darai ir tave pastebėjo. Aksesuarai ir daugybė mažyčių detalių. Tai neatskiriama prancūzų gyvenimo dalis. Paryžietės nepataikauja besikeičiančiams mados tendencijoms. Jos mielai dėvi mamų ir močiučių drabužius. Ar yra koks nors, nežinau, taisyklė numeris vienas ir ta numeris du, ar čia taip paprastai nepapasakosi? Skarelė, su kuria gali atrodyti brandi moteris nesenamadiškai.
kaip užsirišti skarelę, kur ją ir kokią skarelę. Nu, be odinio švarkučio niekur. Aš neįsivaizduoju savo gyvenimo ir tą išmokau tikrai iš paryžiečių. Be džinsų niekur. Džinsai man yra prabangos dalykas ir retai dėviu, bet su jais labai puošniai jaučiuosi. Papuošalų derinimas. Nu, man gražu, kai paryžietės ypač šiais laikais sako, kad gražiausias papuošalas yra močiutės sutuoktuvių žiedas ir jos net netekėjusios jos nešioja. Jei Lietuvoje visos moterys vasarą nešioja pintus krepšius, tai Jūratė tikrai tokio nesirinks. Ji jau seniai įprato plaukti prieš srovę ir nepataikauti taisyklėms. Prancūzės tą turi su mamos pienu. Ir kaip ir mokėjimą padengti savo veidą pudrą, nes jos tą pudrą tiesiog naudojo prosenelė ir tos pačios kompanijos pudrą naudojo anūkė. Tai yra labai gražu, ko šiek tiek mums tinka. Bet sakėt, kad tas įvaizdis nėra toks, kaip mes įsivaizduojam, kad preciziškas, ar ne, kad jis yra ir atsainus, ir toksai, tas į lengvą ranką viskas. Tai yra svarbiausias dalykas, kurį labai norėčiau rekomenduoti moterim. Neturi matytis jokių pastangų. Jokių pastangų, kad jūs įdėjote daug laiko, daug energijos, daug idėjo, daug galvojote, daug judėjote, matavote daug suknelių ir tik tada išsirinkote tą vienintelę. Ne, jokių būdų. Tai turi būti viskas padaryta lengva ranka. Taip jos užtrunka ir ilgai, kol suvelia savo plaukus. Bet to neturi matytis. Su legendiniais sportinių šokių čempionais Lina ir Donatu Vėželiais susitinkame Kaune, kur jie abu gyvena ir dirba sportinių šokių klube Sukūrys. Kaip ir įprasta šokėjams, net karštą vasaros dieną abu pasitempę ir stilingai pasipuošę. Nė neįtartum, kad jų naktis bemiegės, o namuose laukia vos kelių mėnesių kūdikis. Iš tikrųjų, mums teko šitą laidą nemažai kalbinti, pavyzdžiui, krepšininkių profesionalių ir sportinių šokių šokėjų, kurie sako, kad dažniausiai čempionų pasaulyje yra pirma karjera, paskui vaikai, kad labai sunku miksuoti, kai tu keliauji po pasaulį, labai daug treniruojasi. Dauguma atveju tai vis tiek ir karjera. Karjera pradžioje, paskui jau rizikingai įterpti tėvystę. Sportininko turbūt yra dalia. Mes tokie labai atsakingi, tai norisi viską daryti 100% gerai. Nu, kitaip tariant, toks scenarijus gyvenimo buvo planuotas, ar ne? Jūs taip sąmoningai pasirinkot? Taip, mes labai ilgai neplanavom vaikų. Ir viskas buvo užmaršti, tik karjera, šokiai ir iš tikrųjų buvo Lina turi irgi brolį ir turi du vaikus, matėm, kaip jie augo, mano sesuo taip pat dvi mergaitės ir matėm, kaip jie augo, atvažiuodo ir pas mus ir matom, kiek tai krūva reikalų, kiek laiko ir galvom, o ne, o mes irgi keliaujam, varžybos, klubas, vaikai, pastovi tas šurmulys begalinis, tai grįžtam namo ir norim ramybės pailsėti, o jeigu dar matom, kad vaikai ten būtų savo, tai mes kažkaip tą klausimą atidėliojom ir galvojom, kad gal ne, nereikia, čia gal vėliau, bet atėjo COVID-o laikas ir žiūrim, kažkaip viskas sustojo, lyg ir kažko tai trūksta, lyg tuštuma tokia, lyg, tai vat, gal tas ir pastomėjo iš tikrųjų, reikia sakyti COVID-ui padėkoti. Bet tai jeigu pandemijos nebūtų buvę, tai turbūt ką gali žinot, gali būti ir taip. Būdami vos 15, Lina Chatkevičiūtė ir Donatas Vėželis pradėjo kartu šokti poroje, o susitokė po 18 metų. Taip sakant, Kristaus amžiaus, būdami 33. Aišku, spaudimas iš aplinkos tai buvo ypač du laikotarpiai tokie, kai susitokėm. Tai tada sekantis klausimas kada, buvo, kada tas tai dabar jau, kada vaikai. O vėliau, kai baigiam karjerą, vėl buvo toksai klausimas, nu tai dabar jau iš karto vaikai, bet buvo dar. Bet iš tikrųjų į patį galą karjeros tai aprimo. Tik jūs suprantu, jūsų niekada negazdino tas klausimas, kad nu va, jeigu po karjeros pradėsim galvoti apie 40, apie vaikus, kad galbūt jų ir nebesusilauksim. Jums čia nebuvo baisu. Ta prasme, puikiai įsivaizdavot savo gyvenimą ir dviese. Įsivaizdavom. Mhm. Turbūt, jeigu būtume labai bijoję, tai nebūtume taip ilgai laukę, tai ko gero, bet galbūt ir fiziologiškai jautėmės normaliai, nežinau, kad bet
Be abejo, kad rizika visada vėlesniam amžiui yra, kad tu gali ir nebūti tų vaikų. Ir... Aš jaučiau, kad visą laiką galima. Aš jaučiausi. Jaunas. Jaunas. Nu, visą gyventi pasportuoja, prisižiūrit. Jo, iš tikrųjų. Tik įžengiai 50, šokėjai ryžosi tėvystei ir savo pirmosios atžalos sulaukė šiemet, būdami 42. Kaip Donatai, tą žinią išgirdot? Koks buvo? Jaudulys, kad dabar čia visas gyvenimas keičiasi, džiaugsmas? Ne, nu buvo, wow, tiesiog, negaliu, dabar net irgi toksai, jaudulys ima. Mes jau vis tiek, nu, sportininkai užsigrūdė, nežinau, visko matė, tai gal kažkaip tas, bet emocija... Gal ir amžius ir patirtis gyvenimiška lemia gal... tą, taip, tą 20 ramybę. 20 metai, tai gal kitai žinai, būtų. Žinai, ko tu eini, ką tu tikiesi patirti labiau, daugiau, mažiau pavyzdžių yra aplinkui, tai, nu, tai viskas labai vėlgi, gražiai praėjo. Pirmas kartas ir nu, buvo tiesiog kažkas tokio nerealaus, iš tikrųjų. Kas tą patyrė, tai supranta. Ši pora, atrodo, ant parketo iškovojo visus įmanomus titulus. Ir nors profesionalių šokėjų karjeros pabaiga ateina gana anksti, prieš 5 metus daugkartiniai Europos čempionai vis tiek nustebino savo gerbėjus, kaip paskelbė, paliekantis profesionalų sportą. Tėvai atvedė, treneriai sustatė į porą, mes pasibandėm, atrodom gerai, rezultatai puikus. Ir pradėjom šokti. Bet kaip išauginti tuos romantiškus jausmus, kai tuose šokiuose tiek streso, tiek nuovargio? Tai, kad tu su tuo žmogum patiri, nu, ne tik tas pergalės akimirkas, bet ir labai daug iš tikrųjų sunkių dalykų. Nu, tai daug porų ir išsiskiria. Tie, kurie lieka šokti poroje tiek metų, kiek mes su Donatu, tai jau išlieka tik tie, kurie sugeba atrasti tą bendrą ryšį, tarpusavio santykį, kuri dažniausiai ir baigėsi šeima. Aikštelėjom parketo, tai ten buvo begalės iš tikrųjų, visokių dramų, tragedijų ir ten nuo iki. Bet kažkaip tai mes visą laiką, mums pavykdo gal tą, nenusinešti tą visą konfliktą į paskui gyvenimą, į už salės išeinam ir kažkaip viskas sustaikydom ir viskas būdo ten gerai, tai gal va tas irgi lėmė, kad gal ir charakteriai atsitiktinai sutapo. Nu taip pat atsitiktinai susitikom dėl fizinių duomenų, amžius, ūgis, visa tai sutapo, bet atsitiktinai turbūt sutapo ir charakteriai, kad galėjom va, toliau šokti kartu ir gyventi kartu. Pora ne tik gyvena netradiciškai, Donatas netradiciškai ir pasipiršo Linai. Ne žiedą su deimantu padovanodamas, o štai šį gražuolį. Bet aš įsivaizduoju, kad jau tokio aukšto lygio profesionalams sportinio šokio, kai tu ne tik savo šaly daug šoki, tai turėti antrą pusę šeimą, tai yra be galo sunku. Labai sunku, taip. Kai tavęs nuolat nėra namuose, ar ne? Labai sunku, tik viena tai... Nu, vienetai taip ištveria ilgai, nes taip yra tokių, bet jeigu to labiau gimsta vaikas, tarkim, o vyras yra šokėjas, o žmona ne, tai jisai su savo partnere daugumą nemato motivacijos toliau važinėti po pasaulį, kai šeima laukia namie. Labai sunku. Tai už tai ir sakau, kad tie ilgamžiškiausios poros dažniausiai būna ir gyvenime poros. Tada įmanoma, nes visur kartu. Ar jūs esat kokį nors mitų girdėję, stereotipų, galbūt neteisingo apie sportinius šokius? Nu, tai vat jūs ir pasakėt, kad čia yra turtingų tėvelių vaikučių sportas, tai tikrai garsiausi šokėjai, kaip tik yra tie, kurie neturėjo tiek daug pinigų, bet labai daug dirbo, vertino kiekvieną trenerio pasakytą žodį. Tai čia toks yra mitas, manau. Gal, kad berniukams netinkanti
sporto šaka irgi. Kad nevyriška dabar. Kad nevyriška irgi nesutikčiau su tuo, nes... Bet Anatai, tekdavo girdėti tokių kalbų, kad tu šakėjas? Nu, tekdavo, aš manau. Nu, kažkiek tai... Aš pats gal šiek tiek irgi jausdavausi. Bet, pavyzdžiui, Donatas nueina žaisti krepšinį, puikiai žaidžia ir krepšinį, tenisą, puikiai žaidžia tenisą, nes šokiai tai ir yra judesys, labai gera koordinacija, gera ištvermė, geras šoklumas. Tai labai apjungia daug sportinių įvairių įgūdžių. Man taip atrodo ir Valančiūnas yra sakęs, kad kažkaip, aš ir man taip atrodo jisai, kad irgi buvo šokęs jų vaikystėje ten kažkiek irgi. Man taip atrodo jisai. Tai todėl čia tiesiog yra visko daug ir dar plus muzikinio kažkiek išsilavinimo ir niekada nebus ir susikūprinęs ir tiesiog etikos įgūdis, etiketo, nes vis tiek šokėjas turi žinot, kaip elgtis su... Jau vien rūbai pareigoja, užsidedi fraką, jau tu įeini, negalėjau ten būti kažkoks ten su cigaretė, nors aišku būna šokių pasaulyje ir tokių netik tiek. Šiaip būdavo tokių, kad o, čia šokėjas, kad tas toks nuvertinimas maždaug čia. Šokėjas kažkaip, gal kaip mergina, tai jau mergaitė ten šokėja, tai gerai, bet kai vyras ir šokėjas, tai gal kažkaip toks vat, būdavo tokių, negaliu prisiminti, tokių... Bet kai pasieki, bet... kai kažko pasieki, tai tuomet jau tampinė, ai, šokėjas, o šokėjas. Dabar jau treneriais dirbantis šokėjai su pasididžiavimu sako, kad Lietuvoje užauginami išties aukšto lygio profesionalūs šokėjai. Vien dėl to, kad mūsų šalyje jau yra susiformavusios senos sportinių šokių tradicijos. Ar sportiniai šokiai apskritai Lietuvoje, na, aš prisimenu vat, savo vaikystėje, kad išgyveno tokį aukso amžių, buvo prestižas, garbė, vaiką leisti, buvo labai brangu, bet jau tikrai kas galėjo, tai kaip dabar yra? Dabar irgi, aš manau, yra gal šiek tiek atslūgo ta banga tokia, nes buvo, kai buvo prasidėję tie šokių projektai per televiziją, visi projektai, tai tada iš tikrųjų visi klubai buvo pilni. Taip, ir aukščiausiam lygmenį, pasauliniam lygmenį taip pat yra puikiausi rezultatai Lietuvos, nes Lietuvoje sportiniai šokiai jau į kultūrą mum įaugia, kaip dalis, kaip krepšinis. O būna įnoringų tevelių, kurie sako, nu, atvedžiau čia savo lepunėlį ir prašau, kad man jisai kitais metais ten kokią nors taurį iškovotų. Negaliu pasakyti, gal mes taip labai nesileidžiam į tuos... Tenka nubrėžti ribą, kad... Mes pasakom savo nuomonį ir kažkaip daugiau mažiau taip su tėvais taip gal tiek nebendravom. Taip labai bandom su šokėjais labiau, kiek reikia iš tėvų bandom. Gal kad tik tai pagalbos tenai. Bet aš manau, ankstesniais laikais tai būdavo tenai, kai tokių visokių variantų, būna, bet kai būdavo anie laikai, kai anais laikais labiau buvo, visko buvo. Bet kaip jūs ir sakėt, kad buvo labai turtingų žmonių sporto šaka, dabar gal tiek nėra šito dalyko, nes gal daugiau žmonės gali sau leisti. O žinome, kokie buvo laikai ir kokie dažniausiai turtingi žmonės būdavo ir tokių... Nusikalstamo pasaulio? Buvo. Taip. Mes buvom iš paprastos šeimos ir Donatas ir aš, tai viską, ką pasiekėm, tai pasiekėm savo darbštumu. Bet talentų darbštumu. Savo tėvų pagalba. Daug kolegų, tai pasakyt, mažųjų kolegų turėjot tokių, kurie... Na, buvo visko. Bet dažniausiai tokie žmonės ilgai nelieka šokiuose. Jie neliko realiai, iš tikrųjų, tai niekas taip ir netapo labai profesionaliai. Tegu pinigai stapsi čempionu, ar ne, jeigu reikia labai daug darbo pastangų. Gal gali kokį vieną kartą kažkur sužibėti, taip galima sakyti, bet kad degtų ilgai tą ugnis, tai reikia darbų ją pakurti pastoviai. Šiandien pora džiaugiasi, kad gyvena nebe viešbučiuose, o savo kartu pasistatytame name Kaune.
kaip jūsų gyvenimas atrodė, vat, nežinau, karjeros pikė, kiek jūs keliavot, kiek reikėjo keisti, nežinau, šalių, miestų. Nebuvo tokios kasdienybės, rutinos. Nu, va, tas ir yra įdomu. Viešbučiuose tai praktiškai gyvendavot. Bet viešbutis keičiasi, tai jau rutina nepavadinsi. Nu, tai aišku, ten oro uostai, viešbučiai, bet man tai atrodo, kad čia yra pliusas, ne minusas, nes mes turim begalę daug pažinčių. Kiekvieną dieną eini į salę. Ir būni. Treniruojas ir ten būni, visą dieną praleidi salėj. Eini ten ryte, pasitreniruoji, paskui pavalgai, paskui eini dirbti į kitą dienos dalį. Treniruoji kitus. O dar, pavyzdžiui, jeigu varžybos reikia pasiruošti fiziškai, tai dar būdavo ir fizinio pasirengimo treniruotės, tai manėžė, lakstydavom, šokinėdavom. Palyginus vėlai, ėjom tai kartu gyvenimą. Tai jūs 15 metų kokiu gyvenot atskirai? Tai tas atskirai, tai kai būdavom Lietuvoj, nes dažnai būdavom kelionėse, tai tada aišku kartu gyvendavom. Bet nes Donato butukas buvo tokio mažumo. Jo, kad nepatogu ir ten tokiam... Ten labai kuklu. Ten buvo bendrabučio tipo. Tai ten geriau gal ir neįti. Lietuvoje nerasite nei vieno šokėjo labai turtingo, net čempiono. Šipsodamiesi sako vėželiai ir patikina dar paauglystėje taip susižavėję šokių pasauliu, kad niekada pragmatiškai neskaičiavo, pelninga šis rytis ar ne. O kaip gyvena sportinių šokių šokėjai Lietuvoje, vat, profesionalai ar ne? Lengva iš to pragyventi, tai yra, nežinau, galima palyginti su pop scenos žmonėmis? Ko gero, ne. Manau, kad... Su pop scenos. Nu, žiūrint su kokiais, aišku. Manau, kad šokiai... Mes tiesiog... su honoraru visai kitaip. Mes ką dirbom, kiekvieną dieną einam savo darbų, savo prakaitų, kojų, kalba ir... Mes tuo uždirbam savo pragyvenimui. Niekada nebus milijonierius būdamas šokėjas. Bet ar to reikia? Kas gyvenime yra prioritetai? Man smagu ateiti į salę, smagu pamatyti tą bendruomenę, kurią kūrėm kartu su Jūrate ir Česlovu Norvaišom. Pinigai ateina ir išeina. Jums niekada nebuvo prioritetas? Ne, ne, ne. Gal kai karjera dar buvo pačiam dar pradžioj, tai reikėjo kažkaip tai uždirbti tų pinigų, kad pamokom. Tai taip, mes ten važiuodavom tobulėti. Irgi visur, kiek galėdavom, kur tik tai būdavo. Ir Kaliningradą ten kažkur, tai gal ten tekdavo važiuoti kažkur treniruotis ir uždirbti kažkus pinigus, kad pamokom galėtume užsienį pasirinkti. Taip sakant, ką uždirbo daugiausiai į save ir investavo, taip ne? Taip. Tai viskas taip ir buvo. Lina ir Donatas patikina esantis iš tiesų labai pastovus žmonės. Jų barniai tiek ant parketo, tiek namų virtuvėje niekada neperaugo į gilias šeimininės krizes. O ir darbe jie didelių pokyčių neieškojo. Vaikystėje pradėjo šokti pas Jūratį ir Česlovą Norvaišas, su jais kartu liko iki šiol ir savo šokių klubo neįsteigė. Turit savo, nežinau, kažkokį receptą, kaip neišsidraskyti, kaip ne, nežinau, kaip principai suima viršų, kaip ten, nežinau, tom durim netrenkti. Yra buvę visko tose santykiuose? Yra visko gal buvę, bet gal reikia mokėti atleisti, nebūti išdidžiam, ypač prieš savo antrąją pusę, rodyt kažkokiu tai... Kažkokiu. Gyvenime streso, patikėkit, yra žymiai mažiau. Negu kad ant parketo ir varžybinio to streso. Tai jeigu ten, ką galėdavom išgyventi, tai gyvenime tiesiog atrodo viskas labai ramu. Tas neišplautas podelis yra gėlytės. Taip, čia tikrai. Kitaip sakant, vienas kito nebaudžiat ir neprikaištavot dėl buities, dėl kažkokių... Kitų. Taip, visko būna, bet stengiamės labiau suprasti, negu priekaištauti. Arba suprast, gal kitas žmogus pavargęs, tai gal galėtų už jį tą padelį išplauti. Nu, tiesiog nereikia būti labai, mes gal ir nesam labai tokie preciziški ten kažkokiu dėl smulkmenų. Kategoriški labai. Kategoriški. O tas klubas, ar ne, jūsų pradėjo šokti su kurį ir dabar praėjus tiek daug laiko, ar ne, jūs vis
ten pat esat patys treneriai. Jūs tikrai tokie pastovus žmonės, kaip čia gavosi? Tai mes gal susidraugavom labai su savo treneriais, Jūratė ir Česlovu Norvaišam. Pirmiausia, tai jie yra vadovai ir mes tai ir dabar pripažįstam, kad nu, vis tiek su kuriais tai nėra mes, tai yra jie ir mes esam kaip jaunos kartos padėjai, bet turbūt, kad tas asmeninis santykis su jais ir lėmė tai, kad nu, mes nutarėm, kad mes liekam čia ir tęsiam tas tradicijas, kurias jie sukūrė ir kurios gal vertybės jų ir mūsų sutampa. O papasakokit apie tas vertybės, kaip jūs auklėjo? Jie neauklė taip tiesiogiai, bet tiesiog kai matai jos kaip pavyzdį, tą ilgamžiškumą ir pagarbą vienas kitam. Jie yra daug iš tikrųjų porų labai suvedę, sutuokę ir iš tikrųjų pas jos labai begalė daug. Ir tas humoro jausmas pastoviai, tas atsipalaidavimas į gyvenimą, visas požiūris labai... Nes jums atidaryti savo šokių studiją, tai turbūt buvo vieni jokai. Žinomumas yra, pavardė yra, įdirbis. Taip, bet mes nesam niekom suvaržyti. Jaučiamės gerai. Nes mes įsivaizduojam trenerius, tai kažkoks labai griežtus, reiklius, kurie, kad tu žaugintum čempioną, turi, nu, kaip sakant, per kuprą gal ir netiesiogiai, bet trinkti alt karts nuo karto, ypač vat, paaugliams, kurie turi maišto visko. Va, paaugliams, žinokit, ir negalima, būtent jiems trinkti alt per kuprą tikrai negalima. Čia irgi pasikeitė laikai. Yra tokių mokinių, kur net per daug save atrodo naudoja ir alina net, tai mes tuomet juos stabdom, sakom, kad turit ir pasilsėti ir visko būna, aišku, kitus reikia pamotyvuoti, paskatinti. Nes šiaip sakoma, kad dabar jaunimas, vaikai yra labai išlepę, visko turi galimybės didžiausias ir kad vis tiek, kad to rezultato pasiekti, juk tu turi labai daug dirbti. Taip. Tai ar nori jaunimas dabar šiais laikais dirbti? Nori. Šiandien tiek. Ačiū už jūsų brangų laiką. Susitiksime po savaitės. Iki.